Sveiki, draugai. Labas rytas, draugai. Labas vakaras. Atsiek laba diena, ar sveiki, nežinau jau tiškai, kaip jau sveikintis, nes nežinau, kokį laiką jūs žiūrite. Bet vis tiek pagrindas yra tas, kad stinka visą laiką sveiki, draugai, ne? Ir taip, čia yra Aivaras ir Aivaro vlogai. Aivaro epizodas prasideda dabar, draugai, dabar. Taigi, draugai. Šiandien yra sekmadienis jau man, tai jau kažkaip... Prasidės, kaip sakant, pirmoji savaitė, mane mokykla čia nuo rytojaus. Jums žinoma, jau šiandien, kai žiūrite, jums prasidėjo jau mokykla, nu, normaliai, ta prasme, nes jau buvo rugsėjo 1, rugsėjo 2, bet buvo vis tiek 4-5, tai ah. O dabar mano pirmadienį pradės normaliai mokslo savaitė, todėl tikiuosi, jūs susiėmėte ir konkuruojate tą savaitę, nes nuo dabar reikia visiems pradėti. Žinoma, jei žiūri kažkuria saugą, kurie neina mokyklą, tai jums tokie dalykai negalioja, bet galioja kiti dalykai su darbu, pavyzdžiui, nes jūs turite irgi dirbti stipriau, skaityti, pasidaryti visus darbus. Į savaitę į priekį, kad jums būtų lengviau kitomis dienomis, kai jūs padarysite viską pirmadienį. Ir mėgaukitės visi pirmadienį. Koks skirtumas, nes pirmadienis yra savaitės pradžia, tai turėtų būti viskas labai gerai, nes mes turime būti motyvuoti ir užtikrinti konkuruoti savaitę tą visą laiką. Draugai, susiemam, viskas yra labai gerai. Turime būti laimingi, šipsuotis, siekti savo svajonių. O kai siekiame savo svajonių, šis laiką apie mane ateina ir mes turime jos pamėgti. Nes jeigu mes jų nekesime, tai bus... Pliam, veidas toks... Tėvas pagai iš tikrųjų mane nervuoja dėl to, kad... Tik šalia prasideda dabar greitai, kaip... Ir iškart špuola. Bet viskas yra gerai, draugai, dėl to aš nepergyvenu, nes... Aš nesistengiu atrodyti perkaištingai. Nes ką man įrodinėti, kaip aš atrodau gražiai, bet spaugau ar kažkas tokio, kai... Man tai netrukdo siekti svajonių, ar... Tai draugai. Kai mat, siek niekada nerodžiu, tai mes kokį teleką turim. Čia yra LG Smart TV 4K. Jei neklystu jo. Tai biški toks... Taip žiūri, kad koks 4K, tai net... O, 4K... Tai būtent siek tobulą. Ir man telefonas yra Samsung Galaxy 6 Edge, tai kokybė nėra paprastai HD jau. 3K priekinė ir 4K galinė kamera, tai kaip sakant, nesiskundžiu dar gyvenimą, nesiskundžiu. Tai man, kaip sakant, padeda siekti svajonės. Kiti perka kameras, būtinai reikia kamerų, kad kurti. O man, pavyzdžiui, nereikia, nu. Nu, žinoma, kamera tikrai padėtų, nes tada galėtų daryti žymiai daugiau dalykų, bet turiu tuo aš kuriu. Todėl aš galvoju, draugai, ir jūs kavokti. Nes apsidarykite aplinkui, gal jūs turite visas reikiamas galimybės siekti savo svajonių ir nereikia tų kitų dalykų, su kuriais siekti. Pagalvokite, draugai, pagalvokite. Taip, sakau, reikia išeiti. Visokų reikia išėkti lauką, pažiūrėti, paštas žūtį nieko nėra, nes laiką tikrinu, nes taip laukiu visokų dalykų, kurie ateis man. Bet ir neteina, bet žinoma, ateis gal su laiko, iki rugsėjo 15 turėtų ateiti. O jei neteis, tada jau reiškia, kad apgalvo. Ir tada, žinoma, pinigus brašysiu, kad gražintų, nes netėjo prekės. Nes visas prekės grinai turėjo ateiti iki rugsėjo 15-20, kai kurios ten 20, kai kurios anksčiau, kai kurios iki 5, taip va, tai neteina. Pasikalbėti, nes nesuprantu, kodėl iš tikrųjų neteina. Nes viena siunta, kuri turėjo ateiti labai vėlai, atėjo pati pirma. Nuskaitė tas įdėklas masėsis. Taip. Mano kitas prekės tai beveik neteina, tai įdomi kažkaip. Nors pinigai viskas gražiai sumokėta. Taip, draugai. Oras toks visai, nu nėra šaltas, iš tikrųjų nėra šaltas, žinoma, aš su megztiniu, tai man taip labai gal nesijaučiu, bet su šortukais, tai normalu. Kai didinsiu kovas iš jų, nežinau kaip kas bus, nes ko aš tiek didinsiu labiau vakarė, nes kažkaip aš nemėgstu dieną sėdėti prie kompiuterių, tiesiog nepernešu. Žinoma, kai labai reikia tada sėdėti, nes reikia padaryti tą kovą, bet kai žinai, kad gali padaryti labiau po vakarį, arba kai lietus lės, arba kai šešimo, neturėsi ką veikti, tada taip. Bet kai dabar, tai pavyzdžiui, dar tikrai ne, nes kažkas vis tiek surutulios susigalvos, kaip ir kiekvieną mielą dieną. Bet vis tiek truputį taip. Būkit laimingi ir siekit tą svajonę, nes pliam, jūs tai galite ir jūs turite tai daryti. Aš jumis tikiu, kaip sakant. Ir tiesiog siekite savo svajonę ir pildykime jas kartu. Pildykime jas kartu, nes tai yra svarbiausia, draugai, tai yra svarbiausia. Nuo rytojaus pradedu, nu tai yra nuo šiandien, kai žiūrite Aivaro Rudens Channel, nu kaip sakant, Aivaro, nu taip pavadinsiu, kurį darysiu ir apie jį papasakosiu rytoj, ir tai bus epizodas gal rytoj apie jį labiau, todėl laukite to, o tas iššūkis tai bus toks neblogas, čia tikrai neblogas, laukia daug darbo visko, oi, bus gerai. Žinoma, ne tik, kad ten koks iššūkis, kas valgyti kažkas tokio, ne, čia ne tas dalykas. Per tokį trumpą laiką iš tikrųjų tai dabar yra jau 3 valandos. Žinoma, mes nuveikėme tokius darbus, pavyzdžiui, kai nuvarėme į kaimą. Nu, kai matėte, šių klipuką vis tiek buvau Klipšiuose, žinoma, buvau Žiemaitkiemis, nes važiavimą į Žiemaitkimį, babai vežėme šaldytuvą Žiemaitkimį, žinoma, baba nusipirko, tai tiesiog atvežėme mes jį, nešime, pastatėme, biškį pabuvome, ir kai buvome pas babą, dar radau šį paveikslą, šią nuotrauką, tai reikia štai pasakyti. Taip, čia yra Lietuvos ryto komanda 2003 metais. Ir ten matėme Kazlauską, šitos, kurie dabar yra. Ir tokie visi pasikeitė, tokie jauni ten buvo tuo metu. Ir tiek metų išlaikyta nuotrauka. Daug metų tenai, tiesiog anksčiau gyvendom tokiai vietai. Nu, tai pas mane pas babą, antram aukštui ten mamos buvo virtuvė, tai toj vietoj radome, nes mama eina už Lietuvos rytą. Matėte, aš eina už Žalgirį. Visą laiką už Žalgirį. Visą gyvenimą už Žalgirį. Ir mes nemėgstam Lietuvos rytą, bet tiesiog radome tokią nuotrauką ir mamą parvežiau ją. Tai mama iškart pasidėjo vėl. Nes jis laiką, Lietuvos rytas, Žalgiris, todėl, aišku, aš nieko nesu, viskas normaliai, čia tiesiog žaidimas, kaip sakant, nu žaidimas, nu taip, tiesiog žaidimas ir tiesiog taip įdomu, mes, aš net turiu, pavyzdžiui, ten, kad jau Lietuvos rytas viskas, kai tikrai pavardu, ne, man nesvarbu, bet tiesiog toks dalykas, kad tiesiog principai, gal taip, ant bairio pačio to tiesiog ir tiek, toks dalykas, elementarus. Žinoma, pabuvome biškį kaime, dar nuvežėme mačiutį trimerį. Ir ten skardos lapą, tai tokie dalykai biški buvo ir tiek, ir taip staigiai, kaip sakant, biški nuveikėme kažką per dieną, bet tiek tas dalykas buvo, kai radome nuotrauką, buvo, nes žmogaus taip visi pasikeitė, taip viskas kitaip. Ir tai yra labai gerai iš tikrųjų, draugai, tai yra labai gerai iš tikrųjų. O dabar reikia gal biški užkasti, žinoma, pas mačiutę man jau, todėl dabar biški kad taip užkasti kažkokią skamina. Ir tada, nežinau ką veiksime, nes taip visą dieną lyjo, iš tikrųjų nuvarėme tik tai kaimą, kažką pradėjo pilti, kai nežinau iš kur, o taip pripilė. O dabar jau visai nieko. Ten pašinių garsų labai daug, todėl biškį garsų pradėjau kalbėti, bet taip. Dabar varysiu, nežinau, lauką gal. Liam, draugai. Lietus lyja, įsivaizduok, lietus lyja, atrodo, tai kad debesys dar tokie, bet vis tiek, lietus lyja, o tai yra, pak, kaip negerai, o todėl, draugai, ir žiauru su kamerom, nes o taip atsitinka tada, ar viskas gerai, ir nieko nebuvo blogo, nes, ojojoj, nes labai iš tikrųjų tas dalykas yra, kad, pavyzdžiui, man, pavyzdžiui, dažnai viskas užsienio, nu, ta prasme, aš naudoju daiktą, aš tikrai naudoju, aš jau nesaugau niekada jokio daiktą, nes jeigu tu, taip, kiti sujoja apie daiktus, ir taip saugotų, nu, kai nežinau ką. Ta aš suprantu, viskas yra gerai, bet pavyzdžiui, aš gaunu daiktą, nu, aš jį naudoju, aš, nu, belia ką darau visiškai, man nesvarbu, ir jie dūžta. Nu, ta prasme, kažkaip nesuprasti, susigadina, dūžta, nu, nėra ta vis, kad nebūtų sugedęs kažkoks dalykas, kurį aš sugedęs. Tiesiog, nu, taip jau, taip yra lemtas su manim visą laiką, nes, lem, kitai ten saugoti, nu va, gauti daiktą, tai ojojoj, apsmetai, to dalyka nėra. Aš jį turiu, aš jį nesaugau, aš jį naudoju ir viskas, ir kaip yra taip. Bet vis tiek žiauriau būna, kaip taip, tada tik, kad tik viskas gerai būtų. Mūsų kanalo tikslas, kaip ir visi visą laiką žinome, jei kažkas nauji prisijungia, tai yra motyvacinės kalbos ir motyvuoti žmonės, nes pavyzdžiui, man patinka motyvuoti žmonės, man patinka užvesti jūs, nes aš asmeniškai galėčiau padaryti taip, kad aš nemotyvuoti jūsų, tiesiog rodžiu kokius dalykus, kokius šiandien žudaryti ir kažką tiesiog taip, akite, kad kur, ne? Nu, bet man to dalyko nėra. Kažkai ten va, va dabar čia kurčiu, va, kausius pinigus, žudėsiu visas reklamas, viską, ten šėrinsiu savo klipus visose portaluose, kur tik įmanoma. Aš to nedarau, visiškai. Aš elementariai tiesiog kuriu ir tie. Tokie dalykai pas man yra ir aš nieko nepakeisiu. Aš nerodau tų dalykų, pavyzdžiui, ten, kai labai kažką darom ar kažkas panašaus. Taip, karts nuo karto mes parodome vieną kitą, ten, pavyzdžiui, kai darėme derinį ar kaip remontavome ar kažkodamas vinglus, toks karts klipukus ar kažką sukūrėme. Aš nieko neskau dėl to, ar taip kokį taip fun video kažką sugalvojame, tai padarome tikrai, bet kad ten labai tokius dalykus, tai mes to nedarome, nes, nu, čia ne toks kanalas, kad ar kažkas tokio, kad labai mes darytume tos pačius dalykus, ar bet tos, kaip sakant, trending shit, kaip sakant, nu. Koks ten labai populiarus dalykas ir iškart įsidaro youtuberiai ir aš ten, sakykim, darys, pas mane to dalyko nėra. Taip, vienas kitas gal kada nors bus ir taip, net pavyzdžiui, nenufilmuosi tokio epizodo ar kažkas padarys tokį dalyką, nes norėsi, kaip sakant, neprarasti to kelimo skaičių, nes tiek keli, nu, tas dalykas yra tik iš principo, kad va, įkelti epizodą, nes pavyzdžiui, dabar yra tikslas įkelti visus metus, taip, nesustojant kiekvieną mėlą dieną. Tiesiog, nu, nusibrėžiu tikslą, aš siekiu. Man žinau, kad tai beveik nieko gali neduoti. Bet ar tai yra blogai? Ne. Nu, nes aš, kaip sakant, kuriuosi ir žiūriu į ateitį. Nes, pavyzdžiui, tokie dalykai yra žiauriai geri dėl to, kad tu su YouTube yra toks dalykas su jas, pavyzdžiui, nes kai tu kuri, tu sakykim, tai vis tiek tos peržiūros, nu, tie fanai, ar kaip ir, nu, aš vadinu su draugais, tiesiog, nu, prisijungia žmonės, tiek, ar pažiūri kartu nuo kartos klipus ir kai tu susikuri tą kanalą, taip pat, nu, pasikeli tą, kaip sakant, statusą, tu automatiškai turi daugiau galimybių kurti tos filmus ir paskui turėti geresnį reklamą, gal taip reiktų pasakyti. Todėl aš, pavyzdžiui, žiūriu tokius dalykus ir viską, ir taip vis tiek, čia šis kanalas bus motyvacinis ir tu labai tokių dalykų nebus, bet vis tiek, tokia tiesiog, nu, kad paaiškinimas, kodėl būtent taip labai kuriu jos ir, kaip sako, pavyzdžiui, tu nieko negauni, tu iš viso nieko nedarai, bet man nėra svarbu dėl to, man svarbu būti laimingi ir pasiekti savo svajonių. Aš bandysiu irgi siekti ir aš keliu savo tikslus kiekvieną mėlą dieną ir tiesiog daug svajoju ir viską bandau gyventi, nes jei mes nebandysime gyventi, nieko nebus. Blema, baliukai, geras dalykas, jūs neįsivaizduojat. Oi, geras dalykas. Mūsų epizodai kartais būna įdomus, kartais juokingi, pavyzdžiui, ten, nu, kai kurie būna šis nejuokingi, ar nes nei vienas nėra juokingas. Nežinau, iš tikrųjų, kaip pagal nuotaiką žmonės žiūri, dėl to taip ir būna, kartais vieni įdomesni, kiti blogesni, pavyzdžiui, man irgi būna taip pat. Nes kartais būna epizodai tiesiog pritrenkiantis, kartais tiesiog būna, siekit savo svajonių, prašau, siekit savo svajonių. Jūs tai galite daryti, jūs tikrai tai galite daryti gyvenime ir bliam. Motivacija yra tiesiog užsivedimas siekti savo svajonių. Pasakysiu tik tai porą žodžių, gal ne porą, gal koščių draugai, nežinau, bet tas dalykas yra toksai, draugai, kad jūs turite pilną teisę siekti savo svajonių ir nesitrinkit su žmonėmis, kurie jums kada nors yra davę užuominų, kad jie jums pavydi, jie jūs nemėgsta ir vis tiek jūs būnate su jais, nes kai jūs sakote, kad jūs mylite save, dauguma žmonių tai sako tiesiog, kad sako, bet iš kur jie savęs nemyli. Nes jie būna su žmonėmis, kurie nepadeda jums siekti svajonių, jums pavydi, jei jūs siekite svajonių, jūs traukia žemyn, nes pavyzdžiui yra toks dalykas. Jei jums kažkas skambina, ne, jiems kviečia jūs atvaryti. Tai yra toks dalykas, kad jie nori, kad jūs būtumėt pas juos. Ir iš karto, nu gal ir varysiu, ta prasme, bet jūs negalvojate, ar jūs norite būti su juo ir pas jį. Ir ar viskas bus gerai, jei jūs būsite pas jį ir pabaigoje dienos gerai jaustės, kai jūs pabuvote su to žmogumi ar su tai žmonėmis. Todėl, draugai, biškį susimastykite, nes tokie dalykai yra tikrai svarbus, Ir jūs sakote, kad mylite, tikrai pagalvokite, ar tai yra tiesa. O jūs savęs nemylite, tai darykite viską, kad mylėtumėte save, nes blem, viskas vyksta taip, kaip surtuliuota, kaip sudėliuota gyvenimo, pavyzdžiui, tiek tas likimas ar kažkas yra, nes tiek žmonės kažką dažniausiai tiki. Taip, aš labai tas tikintis toksai labai nesu, bet mes turime kažko tikėti ir mes kažko tikime, tai būna lengviau pasąmonė, todėl dauguma žmonių ir tiki. O tai yra gerai, nes bent jau jie kažką turi gyvenime, pavyzdžiui, ir kažkokį tikėjimą ar kažką, kai dauguma neturi, pavyzdžiui, tai tada būna labai baisu. Tokie dalykai yra tikrai rimti ir daugiau motyvacinių tokių epizodų arba tokių daugiau kalbų tikrai bus ateinančios epizodose, nes tikrai aš esu sugalvojęs dabar greičiau šauti, bet tiesiog gal dar ne laikas. O gal ir laikas, nežinau, tas dalykas yra toksai, kad vis tiek šiandienos epizodas yra taip jau artėjantis pabaigą. nes tiek reikia jį sudidinti, viską jį padaryti, daryti dableskovą, didinti ir panašiai, tai reiks dar įkelti viską, nes ilgai kelias vis tiek, nes savaitgalis ir panašiai, nu tokie dalykai, kaip sakant, su internetos man biškai grįbauja kartais, tai viskas yra normalu. Bet tiek tas dalykas yra toks, kad šiandien labai kažko labai neprodėme, nepaaiškiname, nepamokėme, bet tiesiog pakalbėjome gal greičiau. Nu vakar irgi buvo toks epizodas, kad pakalbėjome, bet tiek prisiminėme tą istoriją, šiemet radome šį seną plakatą. Tai tiesiog viską atsitinka, draugai, viską atsitinka, tai yra gerai. Ir taip jūs galite mane vadinti kaip norite, jūs galite man sakyti, ką norite, bet atminkite tai, kad aš iš viso neimu galvą visiškai, nes dabar tas dalykas. Jei aš imsiu galvą, ką jūs sakote, aš būsiu, kaip sakant, prišlėktas žmogus, kuris tiesiog ieško tos kančios. O aš visiškai neimsiu galvo, ką jūs absoliučiai sakote, blogo ar gero, ar nu, aplamai tiesiog sakote. Aš tiesiog ramiai miegosiu, nes aš žinau, ir aš žinau. Tiesiog aš žinau, kaip aš jaučiuosi, kaip aš esu, koks aš esu, kaip, nu, kaip viską žinau apie save pats tikrai geriau negu kažkas kitas. Ir nesvarbu, ką tas sako žmogus, ir aš tikrai tada geriau miegosiu žinodamas apie save tai, ką aš žinau, ir neklausysiu tai, ką kiti sako. Taip, gal tai yra biški painu. O gal ir ne, nežinau, bet taip aš galbūt tikriausiai gal ir yra painojimas, bet vis tiek tas dalykas, draugai, yra tas, kad neklausykit, ką sako kiti jums už nugarų ir nebūksit žmonėmis, kai jie sako jums kažką už nugarą, bet jūs žinote, kad jie sako ir parodo taip, bet jūs tiek su jais būnate. Draugai. Daug visokių, kaip sakant, stiprių minčių ir labai painių minčių, bet įsiklausykit, kaip sakant, susimastykite, nes taip turi būti visą laiką, taip turi būti visą laiką. Ir iki tol siekti savo svajonį, būkit motivuoti, laimingi, pozityvūs. Šipsokitės be abejo, šipsokitės. Ir kartais nuo karto palinkėkite vieni kitiems geresnės dienos, nes blem, tokie paprasti dalykai, kurie atrodo bereikšmiai, padaro žmogaus dieną žymiai geresnė, negu jinai buvo prieš tai. Pamastykite, draugai, pamastykite. Ir iki tol. Iki, draugai. Prenumeruokite, norite, prenumeruokite, svarbu. Siekite savo svajonį. Gyvenimas yra gražus, draugai. Ane? Tai aiškiai jis yra gražus.